Panevėžio miesto dailės galerijos skyriuje fotografijos galerijoje atidaryta Audriaus Balčiečio fotografijos paroda Vandens kelias. Iš vakarėse dailės galerijoje vyko autoriaus fotografijų albumo Vandens kelias pristatymas. Aplankiau virš 10 šalių, yra tam albume apie 20 Vandens kelio akvedukų. Prieš 4 metus yra išėjusi kaip ir signalinė tokia leidinys, katalogas Vandens kelias, kuris kartu su paroda buvo pristatytas Juozo Miltinio dramos teatre. Ir tada buvo pasižadėjimas, kad tas kūrybinis procesas vyks toliau, kad yra dar objektų, kurie neplankyti, kurie nufotografuoti ir nesutalpinti į knygą. Ir praėjo 4 metai, kada mes vėl turime naują parodą, kuri dabar galim pamatyti, kurią Panevėžio fotografijos galerijoje ir naują išleistą jo knygą Vandens kelias. Iš tikrųjų yra labai malonu, kad Panevėžyje, vadinamoje fotomenininkų mekoje, kyla dar viena fotomeno žvaigždė. Iš tikrųjų labai įdomi tema pasirinkta ir man kaip gamtosauginikui, tai būtent Vandens kelias, tai iš tikrųjų gyvybės kelias. Iš tikrųjų džiugu, kai verslininkai, sėkmingas verslininkas, atrodo, ko bereikia, gyvenk, džiaugtis, keliauk. Ne, tai žmogui reikia dar to grožio, negana to, kad jis pats jį pamato, jam yra poreikis juo dalintis. Labiausiai stebina, aišku, jo tas žingeidumas, suvokimas architektūros, nes ne kiekvienas gali fotografuoti. Fotografuoti kiekvienas gali, bet kad padarytų, sakykime, taip teisingai išmanyt architektūrą ir nufotografuoti, tai reikia kažkokio, sakyčiau, netgi specialaus pasiruošimo. Čia jis, kaip sako, niekur neprašauna. Puikus ir aiškus atneša mums tą gerąją žinę. Vėl atneša tą vandenį, primena akvedukus, koks svarbus mums tas vanduo, tas dieviškasis pradas. Audriaus Balčiečio ir knyga, ir paroda. Jinai sukeria gerų tokių minčių apie žmogaus kūrybiškumą, jo vitališkumą, tą energiją, kurią turbūt ta šventoji trybė, vanduo, ugnis, žemė jam suteikia Audriui Balčiečiui. Ir kitą kartą pagalvoji, o vis tik tai matomai kūrybiškumas vysto verslumą, o verslumas savo ruoštų gražina žmogui matymą apie pasaulį, apie akvedukus, Vandens kelią, kurį autorius mum ir dovanoja. Tai tiesiog džiugu už Audrių. Mum garbė, kad jis pristato parodą ir knygą pas mum Panevėžio miesto dailės galerijai ir mėla matyti jį augantį kaip menininką. Šiaip labai gera idėja, reiškia, labai šiuolaikiška, labai, sakyčiau, aktuali, nes pasaulyje vandens kiekis mažėja, čia vandens kelias. Aišku, simboliškai čia daugiau rodomi akvedukai, reiškia, tas kelias vandens, kaip ateidavo iki žmogaus, iki jo gyvenimo būsto seniau. Tai yra istorija, tai yra tokia architektūrinė išliktis, reiškia, labai įdomi. Ir tas jo sugalvotas dalykas, reiškia, jo apkeliauta, pamatyta, nufotografuota, iš tikrųjų verta dėmesio, kaip sakant, verta fotografijos meninės ir tokios atminimo albumo, reiškia. Senai pažįstu Audrių, stebiu, kaip jis dirba. Kas man išskirtinai, kaip pačiam, kaip fotografas? Labai gerai jaučia kompoziciją, labai gerai jaučia erdvės ir sugeba atrasti būtent tą tašką, kuris nuveda žiūrovą kažkur tai toli. Vat šita galimybė pas jį ir sugebėjimas yra tikrai gražus. Labai gerai moka atidirbti, pastatyti kompozicinės erdvės ir iš tikrųjų įtraukia žiūrovą į fotografinės erdvės. Tas yra gerai. Ir kuomet dar žinai, apie ką vyksta pokalbis, ta fotografija pradeda gyventi ir suteikia žiūrovui galimybę keliauti vat, į gilumą. Į tai yra smagu. Jis šaunuolis, manau.
Aš tikrai labai džiaugiuosi ir sveikinu Audrių su šituo darbu. Nors jis yra eilinis, bet man kelininkui matyti kelią, nesvarbu, kas jo judės, ar žmonės, ar mašinos, ar gyvybės šaltinis, vanduo yra be galo smagu. Ir kita vertus, su kiekvienu jo darbu, aš matau vis didėjančią jo brandą ir ryškėjantį talentą. Aš manau, kad jis nesustos ir kaip vanduo bėga akveduku, taip ir jo darbai seks vienas po kito ir bus vienas už kitą geresni. To jam ir linkiu. Audrius Balčėtis yra surengęs dvi personalinės parodas, išleidęs tris fotografijų albumus – Akvedukai, Tbilisis bei Vandens kelias. Paroda fotografijos galerijoje veiks iki gruodžio 18 dienos.